Labas vakaras, eteryje ketvirtadienio dviračio žinios. Laimėję savivaldybių rinkimus, socialdemokratai nusprendė netampyti likimo už ūsų ir be reikalo nešvaistyti rinkiminės energijos. Todėl partijos pirmininką rinks iš vieno kandidato Vilijos Blinkevičiūtės. Tai įdomu, ar Blinkevičiūtė laimės iš kart, ar dar prieš tai įveiks save ir tada laimės. Pažadam, kad informuosim. O šiandien laidoje žiūrėkit. Pirmą kartą istorijoje buvo nustatyti tikslus Velykų bobutės vardas, pavardė ir registracijos adresas. Lukašenka jau gavo pirmąją atominę raketą iš Putino, bet ten buvo tik raktų pakabukas. Gitanas Nausėda komunistų partijos bilietą supainijo su mėnesiniu troleibuso bilietu. Jaunystės klaida. Jau šį sekmadienį viena didžiausių metų švenčių Velykos. Lietuva turi tiek daug gražių velykinių tradicijų. Margučiai, lalavimas, patiekalų su majonezu valgymas. Gal laikas būtų šiomis tradicijomis ne tik mėgautis patiems, bet ir pristatyti jas pasauliui. Ne prie jūsų partijos mūsų partija tikrai nesijungs. Mes buvome, esame ir liksime laisvės partija, net jeigu mums nieko daugiau neliks, tik laisvė. Sakiau tą Gabrieliui, sakiau abiems Gentvilams, sakau tą ir jums. Ate, iš kur pas Stapinskų tiek žlumo? Ministrė Armonaitė, maloniai atsitiktinai jūs vėl sutikau, aš kaip tik pas jūs ir ėjau. Žinote, aš nenoriu lipti tais laiptais, labai jūsų sąnarius skauda. Tai ne visi atsitiktinumai yra labai malonus. Kartais tai visai atsitiktinai tavo klasiokė būna ištikėjusi už tavo viceministro ir laimi konkursą, o dvi pusiserės atsitiktinai yra tik tos. Apie ką jūs norėjot kalbėti? Apie Velykas. Tai čia ponė, ne su manim reikia kalbėti, čia reikia kalbėti su arkivyskupija. Mes labai skirtingos esam organizacijos. Jie laimina žolynus, mes juos rūkom, jiems visi žmonės, broliai ir seserys, mums partneriai. Ne, man tikrai konkrečiai kaip tik reikia pas jūs, nes mano pasiūlymas yra ekonominė inovacija. Inovacija? Ir dar ekonominė? Jūs turite mano dėmesį. Na, jūs kaip ministrė tikriausiai žinote, kad Suomija gyvena Rovaniemis. Rovaniemis, va, matot, kokie jis yra. Ten, kur gyveno tikras kalėdų senelis, ar ne? Taip, žinau. Kalėdų senelis, nu, taip tyčia, nu, tai kodėl Lietuvoj negalėtumėm padaryti miestelio, kur gyvena Velykų, ne, gyventų Velykų bobutė. Man patinka, kad pagrindinis personažas yra moteris, tai yra progresyvu. Nu, matote, tada Lietuva taptų pasaulinė Velykų centras. Atvažiuotų žmonės, lankytųsi, fotografuotųsi, nu va, su viščiukais, su triušiukais ir, aišku, su velykinė babutė. Bet jau yra Velykų sala. Nu, suprantate, o ten nieko nėra. Tik akmeninės galvos, nu, nes išmargintos, bet žmonės vis tiek keliauja toliausiai į vidurį vandenyną. Vadinasi, Velykos jiems rūpi, Velykoms jiems yra įdomu. Šiaip Velykų centras Lietuva, neblogas toks vaidelis, tai paskatintų turizmą, daugiau skrydžių Vilnių atsirastų, pagreitėtų europinės vėžės tiesimas. Važiuotų žmonės su šeimomis. Nugi daug ramiau, kai tavo vaikas fotografuojasi su nuostabia miela bobutė, nei su barzdotu diedu. Velykos būtų švenčiamos ištisus metus kaip kalėdos Rovaniemyje. Jo, tai ministrė, norėčiau patikslinti, kad vietoj elnių būtų viščiukai ir triušiukai. Laikomi ne narvuose. Vienareikšmiškai ne narvuose, ministrė. Žinokit, man tikrai patinka, jūs labai gerai kažkaip pičinot idėją. Ką darau, nesupratau? Nu, mokat parduot savo pasiūlymą. Ne, aš neparduodu savo pasiūlymą, aš siūlausi būti velykinę babutę. Tai jūs tikra Velykų babutė? Na, tarkiam. Vau, kaip faina, čia galima plačiau kažkaip padevelopint. Ką palopyti? Pavystyti. Na, tai čia dabar konkrečiai ministrė apsispręskim. Lopyti ar vystyti? Gerai, kur galėtų atsirasti tas Velykų miestelis? Nu, čia galėtų būti kur nors tolėliau. Nu, tas pats Rovaniemis, ane? Anksčiau kas buvo? Medžiotojų trobelė miškai ir daugiau nieko. O iki ko išaugo? Taip, atgaivintume regionus, gal kokiuose naisiuose, ten jau yra triušių sala. Ne, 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 ne,
Не-не-не-не-не-не-не-не, министры, примите, велико сирокрепчонечка швенте, Иисус Мария, ну не агальма, центра и культы паспагонис. Че жинат, рекету, ар че кокё веверка, еще дойо галь. Кодел? Тодел, кад ира тенайс шаля паукштинас кюшиню даук рейкс. Tiksliai, ten bus velykų marginimo centras, reikės galėsim ten marginti margučius. Nu, jie reikia, kad būtų vaško fabrikėlė šalia. Ir suklestės bitininkystė. O svogūnų lukštų reikės tonomis. Tai žemdirbėjai galės auginti svogūnus ir žemės ūkis dar suklestės. Nes jau žinot pati, kokios tas svogūnų kainas iškilusias eina. Mes susitvarkysime žemės ūkio, susisiekimo ir Lietuvos garsinimo klausimus. Ir visą tai padarys bobutės, velykų bobutės projektas. Sakiau bus ir ekonomika, ir inovacija. Patikėkit manim. Pačilinti su geltonais viščiukais ir pupuotais triušiukais. Nu, kas iš viso atsisakytų? Jaučiu, kad šitas startuolis iš karto taps dar vienu vienaragiu. Stop. Nu, nesileiskime, nunešami į pasakų karalystę. Kokie vienaragiai? Fiksuoja ministrė. Viščiukai, triušiukai, velykinė bobutė. Vienaragis tai labai sėkmingas startupas. Jūsų idėja su kiaušiniais aplenks net teltoniką su termofišeriu. A, nu, šitų gyvūnų aš tikrai nežinau. Kartoju, viščiukai, triušiukai, velykinė bobutė. Pasaulio velykų sostinė, prie mūsų dar prisijungs ir šokolado gamintojai. Žmonių čia bus daugiau negu Legolende. Margučių varžybos, ridenimo olimpiada, kiaušinių petankė. Vau, čia neišsimimos galimybės tiesiog. O lalavimas bus naujas hip hopas. Eisim kartu į ministeriją. Gerai, viską sudėsime į skaidrių prezentaciją. Aha. Reikės atskiro velykų įstatymo. Manau, šitą idėją tikrai pritars ir pozicija, ir opozicija. Jūs kartais neturit pusės ir jau šitoje dabartiniai vyriausybei? Nei vienos! Fantastika! Velykų babutė, o jūs kartais su kalėdų seneliu gal pažįstam asmeniškai? Oi, turėjome audringą romaną, kažkada su nelaiminga pabaiga, todėl, kad aš šį pagavau su dantukų fėja. Oi, žinokit, jam po to parandantozija dantys išbirėjo, vienu žodžiu, britkus, baisus, nesimpatiškas dėdas. O, žalia, stot, atsiprašom, eina ministrė. Labas! Gerbiamas Sūrski, kaip jūs vertinate tai, kad Rusija nuo balandžio pirmos tapo Jungtinių tautų saugumo tarybos pirmininkė? Kaip jūs pasakė? Sakiau, kad Rusija. Tapo Jungtinių tautų saugumo tarybos pirmininkė. Aš ką galvojate, aš negirdėjau, ką jūs pasakėt. Ko žiūrėjai? Nusisuk. Nu. Mums dirbti reikia, tai aš turiu stebėti akies krašteliu gerai. Ką ten? Kuo tave? Nukesiu. Okei. Okay. Nu. Ja, o ką jūs ten pirmai kalbėjot prieš tai? Sakiau, kad Rusija. A, jo, tai čia, reiškia, tai čia jau pasakykit man, kad čia balandžio 01 pokštas yra koks tai. Nu, Ukrainos užsienio reikalų ministras Kuleba irgi pasakė, kad čia blogiausias visų laikų melagė dienos pokštas. Nu, bet žinokit, kad tokia yra politinė realybė. Nu, tai tada aš skaitau, kad klausimas neišvengiamai reikalauja kokio tais atatinkamą sprendimą. Nu, ir ką jūs siūlysit, pašalinti Rusiją iš saugumo tarybos, nu, tai tikrai nepavyks, nes nu, Kinija blokuos. Galimai va pat tiesa. Tai tada aš skaitau, kad Rusijos pašalinimas yra nebūtinas. Vietoj to aš skaitau, kad reikia tada įkurti Jungtinių tautų nesaugumo tarybą. Ir ten perkelti Rusiją. Ne tik Rusiją, ta pačia Kinija, kitas panašias valstybės. Mumis saugiai sėdėsim saugumo taryboje, a jie galės tau ten savo pirmininkautis, kiek norės savo nesaugumo taryboje. Gal žinokit visai ir vertas jūsų pasiūlymas? Tai va būtent, ir jie visi bus laimingi, patenkinti ir išsipildė savo geopolitinius tikslus. Bet biškį reikia paskubėti, nes Rusija vadovaus tai tarybai tik iki balandžio galo. A, nu tai gal tai dar neapsimoka verstis per galą, per tiek laiko tai tikrai nespės nežaboto kiekio nesąmonių pridaryti. Sakykit, ką rusai patys kalba apie savo pirmininkavimą? Nu, jų ambasadoris jungtinėse tautose sako, kad Rusija nepiknaudžiaus pirmininkavimo prerogatyvomis. Oi, tai tada situacija keičiasi iš esmės. Rusus perkelti į nesaugumo tarybą reikia tučto jau nedelsinti ir taip pat. A, ko jūs čia taip staigiai persigalvojot? Peliukas, nu, matot, jeigu Rusija sako vienaip, tai jinai neišvengiamai pasiruošusi daryti kitaip. Taip, kad skaitykit tarp eilučių. Rusija piknaudžiaus pirmininkavimo taip, kaip ji dar nėra piknaudžiavusi niekada dar prieš tai. Nu, žinokit, greičiausiai vėlgi esat teisus. Aš pat žinau, kad aš teisus. Tai ko jūs čia dabar sėdit? Skambykit Gabrieliui, išaiškinkit situaciją, tik darbus dirba. A patsai ką, negali paskambyti? Aš matot, aš bijau, kad kai paskutintą kartą skambinau vėlyvų dienos paros metu ir pasistačiau nykštukų, tai galimai dabar esu blokuotas.
Šią savaitę Rusija dar kartą pareiškė, kad tikrai duodam dantį, kaip tikrai perduos branduolinį ginklą Baltarusijai. Lukašenka dar kartą laimingas paplojo, padėkojo, o tada išėjo ieškot, kur tas branduolinės galvutes padėti, kad nebūtų ant lietaus arba prie tiesioginių saulės spindulių. Labą dieną, mūsų Belaruskos televizinius telezriciliai. Kaip jau girdėjote, mūsų draugas Putinas mūsų prezidentui žada atsidoti raketas Iskander su jadirnom baigalovkim. Ruoškis kesti Vilnių, nuo Iskander neapsaugos net skafander. Mes esame vietoje, kur ir bus laikomas mūsų atominis ginklas. Aišku, čia slapta vieta, bet to ir gerai valstybinė žurnalistika, kad Respublikos prezidentas leidžia mums čia filmuoti. Todėl ir pakalbinsime šio slapto objekto sargą Всеволода. Sargas, įdi sėda. Здорово. Так šitam помещению ir bus laikomas raketos. Ну ё, ну кайф, поглядим, что мы маем. Поскабином понедельника. Все молодцы, Сако. Сако, сукин сын. Сако, мигом от лайсини патал пас. Пошил, дэва, чатурым котелю катоги. И паруши примк Искандеру. Сако, пацу спрагауник жены. Виска. А мяще, ка, мяще траша с лайкем. Вот, шитой бачкой солярка было. Тен лянтос было. Ну, тен китоси патал. А дар тракторюс токсы ретровос было. И дабар, все, виска. Ча крыни объекта. И сако, виска няшем лаук. Ну, и няшем. Вот и добар вочер рошемес. А почему боеголовку с ней было дислокоту с тося базисе, кур было анкшо? Юк мусу шалия пил на токю вету. Ну чё, ну поглядим, что мы маем. Котян не конера, но виной то тян балду фирма плокште спьявство, а висурки тур супради. Лангай издушите, шифери на стогу ну плещте, ну шитос крапивос, ну нильгеля сауга. Ну, čia tiesą sakant, jį pas mane keliuose vietose varba, bet čia fignia, nu, pristoga. Atsižiūrėm celofaną, uždegsim, į raketas uždegsim, į galvutę tom raketom uždegsim. Nu, super, reikės privirinti. Nereikia, kad tas raketas užlaptų į paskui galvutės kaudės. Tikriausiai labai džiaugytis, kad būtent į jūsų pastatą bus atgabentas atominis ginklas. Baigtų, chlapotos kiek. Galėjo, nu, į kokią, pavyzdžiui, fermą nuvežti, nu, pri karvių, kur karvutės tenais, nu, šilta, kur viduje ir stogas geras, nevarba, nu. A man dabar ką, reikia šildyti šitą patalpą, nu, kad raketus nesušaltų, antrą parą nuo katilo nesitraukė, nu. Baisu, kad ir per daug neprišildyčiau, tai čia dar vietoj kaip babachins. Так, может, знаете, и кур бус нукриптос ракетос из ча, и Вильню, ар и Варшува? Ну, кайп, ну, егу тен продарюс вартус, ар не, ир бабахин теси про йос, ну, тай варты атидару и тен теси и Берлина. Пят, супранди, камер проблем. Гали тарп дуры, тен тарпу варты, ну, погаути кокис, ну, скесвейс, ну, тёнгас. И тогда ракета гали бишки, ну, тайп, нукрипт на курсо. Так мяс грасинами Вильнюй ар Варшувой? Кажин. Матай, кайп ира. Шаудите тарп Вильнюс и Варшавус ира повоинга. Нес, вот тарп ю ира и придолента Калининградская область. Галим тям потайкить. Ну так это же пачистый кляусис ракетус. Нету аналогов в мире. А нет аналогов в мире. Ну, кату чешник. А его путь нас, ну, бракоту подос, а? Арба супрати. Вожжайте, матай кокис добис. Jeigu veža, tas raketas jau sukrautos, tai kalatojasi, ir ratas bubinkšti dobė, ir raketus chlubinkšti vieną į kitą, ir tada iš karto išsicentruoja, ir tada jau skris nebetaiklė. Oi, nu tak, kad ta būtų labai negerai v Kaliningradas pataikyti. Nu, tai aišku, kad negerai. Mes jie bum, a jie mums iš karto simetrinį atsaką, bum, ir tada mes vėl bum, ir bum, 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 ir skraidžiai raketos tarp Belarusijos į Kaliningradą. A lenkai su litvinais stovi, žiūri, užvertė galvas, džiaugiasi, nu, persimonų šitų, persijidų lėtus iš karto, nu.
Palaukit, bet jeigu mes nedrįsime paleisti raketų, tak začim jos mums reikalingus? Ну как, президентус užsispyrė, tai ir šokam pagal jo šitos, ну, ožus, pagal jo dūdačką. Noriu viską, sako, noriu viską. Man, вот, su anukais tas pats, ну. Sako, noriu barbės į viskas, į rekę, spardasi, pyksta, grindų griuva. A, šiais laikai, žinai, kaip viską, ну, šitą, sunku barbė gaut. А тогда, ну, перки, две дена спаси макалоя, спаси джогай, и метаси барьбе после ненаудаема. А вот та спаси бус и с том боеголовком. Во. Товарищ Всеволод, вы супрантаце, как мы с филмоями? Ну, ты жидома, как супранту, но вот ауга, оператор с камерой стови и микрофона, сира, виском это, ну. Ир юс тейп калбате, апи мусу шали с президента? Ну, ты тесибе сакал, ну. Мяс Белоруссия не сакуме тесибес. Netgi mes, žurnalistai, nesakome tiesos. Krasavice, jūs gal ir nesakote, aš galiu. Tak jūs opozicionierius? Ne, aš sargas. Ir jūs nebijote mūsų prezidento? A, ką jis man padarys? Paglėsim, što mes maim. Pas mane iskandarai su nu, brandoliniais galvučiais. Jeigu reikės, vat, aš jam tokius atomiko nuotykius padarysiu, kad bėgs preglapščio prašydės pas Tichanovskaja. Bet jūs, telezriteliai, nesijaudinkit. Iskandarai čia saugomi akilai. Аж пач, вот, ну, гритимай, гивену, по соседству. Ты обчаркай ира антлентюго не ишвоги, посаки еще. Соляркос и не ишвокси шиту брандолинию головучу. Какой кейстус ришкинис, кеквинус человекас, курис прейна при брандолинис гинглас, посидаро как Ким Джонг Унас. Tai bent gal gausim kokį naują stogą. A tai mano angaras, aš čia pats, nu, eilės biškai pakoriu, kai malkas kuriu į pečius. Čia sienos, nutylusios sienos apleistos visų, be sargo, ginklų, be žmogaus. Вот так совсем не тича отликами журналистини тирима, курю мету поищкею, как Беларуси лабю реке не атоминю бомбу, а новую шиферю. Ачи висим за внимание, эйнам и этери, арба и калейма. Palauk, krasavice, dar biškį neišvažiuok, man čia reikia ant pagalbos, man padėsit celofaną biškį, bet tu, berniukas, padėk tą kamerą, tavo darbą rankų reikia. Supranti, man reikia celofaną padėsit, nu kad šitų iskandarų neaplošėtų, eina padėsit, a tai paskui, supranti, klausyk, a tu pats su nebijai? Ой, пус мужа Ира вот токи, жнак. А как мус радиация, и швиз мус вот токи. Эй, камера, тек понеси, ну. Вот че, трупути и суплитом приспаусим. Сурски, я вот так проеду, сакичо, пора, и галим шалтай, и бе йокио шоко, аптарти президенту Науседос, партиня патирти, и парашита патиртини партишкума. Ну, не продеким меджоклес мяс. Istorija paviešinta, visiems palengvėjo, tęskim darbus. Nu, bet gal stoti komunistų partiją 88-ųjų gegužę gal nu, nereikėjo? O, jūs įsijauskit čiutaškį į anų laikų dvasę. Gitanas jaunas, smalsus, tokiam amžiui norisi eksperimentuoti. O tai negalima buvo pabandyti alaus ar vyno, tai o kam čia pabandyti komunizmą? Jūs iš Malkos bandote priskaldyti visą dramblį. Ačiū tiems, kas paviešino tą istoriją, o dabar grįžkim prie dialogo. Be medžioklio. Tokie buvo laikai. Ne kiekvienam siūlydavo įstoti. Nu, tai dar man pasakykit, kad Nausėda norėjo komunizmą sugriauti iš vidaus, bet nespėjo, nes komunizmas pats sugriuvo. Nu, tai ar dabar laikas skelti tokius klausimus? Kai artėja NATO sumitas, kai artėja kiti rinkimai, tiesiog suremkime pečius ir vieningai dirbkime toliau. Nu, bet Grybauskaitė nuo pat pradžio apie kompartiją prisipažino, paaiškino ir nieko neslėpė. Nu, tai todėl ir nebuvo tokios informacinės bombos. Gal Nausėda tiesiog pamiršo, nes svarbius dalykus žmonės pamiršta dažnai. Pamiršo, kad įstojo komunistų partiją, kai jau visame Vilniuje jautėsi ore sąjūdžio dvelksmas. Nu, tai Gitanas tuo metu buvo su šaliku ir kepurė, ir to dvelksmo matyt nepajuto. Tai ką mes dabar įmedžiosim kaip kokį žvėrį? Čia tik žurnalistų klausimai. Tik kažkodėl prie tų klausimų nesimato konservatorių užsakymo numerio.
Gal užteks pulti prezidentą kaip kokį strangerį? Nu, mes tiesiog aiškiname situaciją. Prezidentas konservatoriams yra stranger danger. Jis geriau bent šono atsisukyti žmonės. Žmonės geri, jie viską atleidžia. Atleido ne kartą. Atleis ir įstojimą į komunistų partiją. Šitokie jūsų klausimai tikrai jums nepadės pakelti laidos reitingo. Belieka liūdnai konstatuoti, kad jūs tik džiuginate žmonės, kurie sėdi Maskvos koridoriuose. Grįžkime prie normalaus dialogo. Sūrski, a paties 88-ais nieks nevilioja į komunistų partiją? Vilioja, dar ir kaip vilioja, bet tais laikais aš kitaip eksperimentavau. O tokio eksperimentavusio į partiją nepriimdavo, žinok. Į blaivyklą priimdavo, į partiją ne. Nu, kas galėjo pagalvoti, kad taikomasis alkoholizmas išgelbės jūs nuo jaunystės klaidos. Pamenu patį 88-ais čiobrelio kavinėje, taip. Sėdite su poduku čiobrelio arbatos taip, ir šaltmetinio likerio. Taip, ir duraliminio šakutė sasiską laužė, šakutė kaip ir riokščių. Ir dar buvo tokia su... Nu, su plyšusiam kojiniam panku. Nu, bet jau šaltmetinio ten 18 čerkučių per vakarą. Labą dieną, mano eilė. Labą dieną, eilė jūsų. Tai gerai, nors žinu, kad reikalas toks skubus, kad galėjot priimti ir be eilės. Žinokite, jeigu toks reikalas skubus, tai galėjote stoti į tą eilę, kur priima be eilės. Nu, svarbiausia, kad aš iš visų laukiau savo eilės. Gerai, taigi koksgi tas skubus reikalas? Pienas. Pienas? Jis išbėgo ant viryklės? Blogiau. Pienas yra per pigus ūkininkam. A, jūs kalbate apie žaliavinį pieną. O, čia jūs ir pagavot esmę. Pagavau, nepajutau. Žaliavinis. Čia svarbiausias žodis. Kas yra žaliava? Bendrai kalbant, taigi iškasena. Kaip žvyras, durpės ar nafta. O kam priklauso visa nafta Lietuvoje? Jeigu neklystų valstybėje. Neklystat, tada valstybė verslovėms suteikia teisę naftą išsiurbti. Bet palaukit, čia juk nafta, o jūs sakėte, kalbėsime apie pieną, taigi juoda, balta, skirtumas? Jokio skirtumo. Visa Lietuvoje esanti pieną reikia prilyginti naftai. Tai būtų mūsų šalies naudingoji iškasena. Bet palaukite, ten nieko juk kasti nereikia, pienas išmelžiamas. Tai jeigu jau taip žiūrim, tai ir naftos kas nereikia. Nafta irgi yra išmelžiama iš žemės gelmių. Jaučiuosi suintriguotas, labai įdomu, kur visą tai nuves. Tęskite. Tiesiu. Valstybė ūkininkams išduoda leidimus, kaip naftininkams išmelžti pieną iš karvių ir pateikti perdirbėjams. Kaip ir nafta būna atiduodama perdirbti į Mažeikius. O va čia dabar įdomioji dalis. Kadangi pieno perdirbėjai užsiema su naudingąją iškasena, tai jiems iškart pritaikome akcizą. Kaip naftos produktams. O kas daugiausia pelno susičeria iš pieno produktų? Spėju, kad perdirbėjai. Nu, o tai tegu jie ir sumoka akcizą. O jau iš to akcizo vyriausybė per biudžetą galės kompensuoti ūkininkams mažas žaliavinio pieno supirkimo kainas. O nebūtų paprasčiau, jeigu tiesiog perdirbėjai supirktų pieną brangiau? Iš perdirbėjo pinigus galima atimti tik per mokesčius arba jau per apiplėšimą. Nu, pastarojo nesiūlau. Akcizinis pienas. Taip ir užregistruoju. Dar galvoju, kaip bankams akcizų mokestį pritaikyti. Labai jau pelnai jų dideli. Nu, pienininkai tai bent varškia ar sūrį pagamina. A bankai ką? Tik pelna. Ir tik sau. O gal jau sugalvojate, kaip akcizuoti bankus? Dar ne. Bet sugalvosiu. Ir tuomet sugrįšiu. Tai tada eikite ir tik tai tiesiai į tą eilę, kur be eilės mes palauksim. Šiandien dviračio žiniose tiek. Pailsėkite ir gerai jauskitės, nes rytoj yra pasaulinė sveikatos diena. O juk sveikata ir bitkoinai yra didžiausias turtas. Gražių velykų, o mes pasimatysime po ilgojo savaitgalio antradienį. Iki.